Sveiki. Kiekvieną dieną mirga valstybės atsakingų asmenų pareiškimai, kuriuose rūpinamasi kitų valstybių reikalais. O kada pradėsime rūpintis savo valstybės išlikimu? Apie tai šiandien ir kalbame su nepriklausomybės akto signataru, fizikos matematikos mokslo daktaru Zigmu Vaišvila. Labą dieną, gerbiamas Zigmai. Na, kiekvieną dieną mes matome pilną pareiškimų nuo prezidento, Seimo pirmininkės, premjerės, užsienio reikalų ministro ir kitų, kuriuose rūpinamasi kitų valstybių reikalais. Kito tarpu Lietuvoje ir infliacija didžiausia, ir maisto kainos auga, ir ne tik maisto, ir susijėmė už galvų dėl elektros kainų, dėl jau prasidės ir šildymo sezonas dujų kainos. Tačiau apie tai mes nematom, mūsų pastoviai nuveda kažkur, jūs žiūrėkit, ten Ukrainoje yra karas, dabar ten Ukrainoje yra blogesnė padėtis, Lietuva visiškai nerūpi. Nu, toks susidaro įspūdis. Tai kada pradėsime rūpinti savo valstybės išlikimu, ypatingai dabar, sakykime, vėl nauja tokia turbūt dozė pakalbėti apie Rusiją, apie Ukrainą, yra po prezidento Putino pareiškimo apie mobilizaciją. Ar ne? Tai vėl dabar visi kalba tik tai apie mobilizaciją, aš turiu mėnį valstybės mūsų aukščiausius asmenys. O Lietuvos vėl kažkaip niekur neliko. Neliko. Jos jau seniai nėra tos Lietuvos ir ta prasme problemų. Ir nerima kelia tai, kad žmonės reaguoja į tai dvejopai. Ir didelė dalis jų išvyksta iš Lietuvos. Jeigu per COVID-ą dar buvo pradėję grįžinėti, tai dabar, manau, vėl emigracijos banga didės. Jau didėja. Ta nežinia, kuri dabar mūsų laukia, ji yra didžiulė. Ir šiandien norėtųsi kalbėti ne tik tai apie Lietuvos valdžios veiksmus, bet norėtųsi apie mūsų pačius pakalbėti. Kad mes vis tik pradėtumėm galvoti taip pat apie mūsų išlikimą, taip kaip Vydūnas ir kiti mūsų išminčiai sakė, reikia galvoti apie tai, kaip mes turim išlikti tarp tų rytų ir vakarų. Ir nėra kitokio būdo, ir aš nemanau, kad pasikeičia tuo požiūriu situacija, kaip amžinas manevravimas tarp tų rytų ir vakarų. Dabar mūsų valdžia, mūsų Dievas žino į kur įvėlė, jeigu sisteminėje žiniasklaidoje tų tikrųjų vadinamų didžiųjų patriotų pareiškimai visą laiką skambėjo, jie viską žino, jie viską išmano, jie pikdžiugiškai komentuoja Rusijos ten sėkmę, nesėkmę, bet kokią spėlioja ir užsiima ne tik savi apgaulę, bet iš principo ir žmonių apgaulę. Nes žmonėm nesakoma, kas iš tikrųjų vyksta. Taip mes visi nežinom, kas iš tikrųjų vyksta. Ir pats ryškiausias pavyzdys tai yra tai. Nu vat staiga, nei iš jo, nei iš to, kaip Z ir V raidės buvo uždraustos ir kiti vaikų kompiuteriniai žaidimai buvo padaryti įstatymų leidėjų, prasme, ne vien tik Lietuvoje. Tai lygiai taip pat staiga pragydo trys Baltijos šalis ir Lenkija apie rusų neįleidimą. Visų rusų, visi rusai tokie, visų neįleidimą į Europą, į Šengeno erdvę. Be vizė. Ir šito, kaip pasakyt, buvo devintinės, Putinas paskelbė dalinę mobilizaciją. Tai kam naudingas šitas veiksmas? Rusijai? Rusijai. Kad nepabėgtų, ar ne? Na, taip. Nu, kad galėtų sujoti. Taip. Ir mes matom tą visą dabar mūsų valdžiukės blaškimasi. Nežinant, ką pasakyti, kaip pasakyti, vienas pasako, mes čia įleisim rusus, kitas sako, nebeįleisim. Na, vat, tai yra taip ryšku ir taip akivaizdu, kad mūsų valdžia nieko nežino apie realią situaciją. Jie tapo didelių geopolitinių žaidimų, ne žaidimo, o realaus pasaulio persidalinimo įrankiukais. Kurių pirma konstitucinė pareiga yra galvoti apie mus. Apie mus, Lietuvos piliečius ir Lietuvos valstybę ir jos išlikimą. Visa tai yra antrame plane.
Ne antrame plane, iš vis kažkur tai nukišta. Ir išlenda tik tiek, kad jau nebeaišku, kaip kitaip suktis. Nu, elektros energijos kainos. Ir jeigu kalbame apie elektros energijos kainos, tai ir toliau apgaudinėja ir valdžiukė save, ir mūsų visus. Europos Sąjungos reikalavimai nėra privalomi, kad būtinai per tas biržas pirkti. Bet yra surikiuotas fantastiškai naudingas ir Lietuvos valdžiom ir jų statytiniam, kurie semėsi iš mūsų visų tuos pinigėlius. Scenarius, pirkimas per biržas pagal didžiausią pasiūlytą kainą. Na ir matom tuos sveikų protų nesuvokimus veiksmus, kai elektros energijos kaina auga nuo 5 iki 10 kartų, lyginant su tokia, kokia yra kaiminėse šalyse. Ir klausimas yra toks, ar ko tuo siekiama? Ko tuo siekiama? Jeigu mes pradėjome kalbėti apie mūsų reikalus, tai paskutinis paskelbimas Rusijos apie dalinę mobilizaciją, mūsų didieji patriotai staiga nutilo. Per vieną dieną, dar kaip mes šnekėjom kažkada, persivertė plokštelė. Na ir tada dabar vėl pradeda varyti, Rusijai bus blogai, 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 blogai. Tai o mum ar bus gerai ar blogai? Scenarijai galimi du. Ir kodėl aš sakau, kad du scenarijai galimi? Vienas tai yra besiplečiantis karas ir naivu būtų galvoti, kad mes liksim nuo šaly, turint Karaliaučių, Kaliningrado sritį, kurioje yra Rusijos ir mes vieni to nieko nepakeisim. O kitas scenarijus yra padarytas susitarimas tarp didžiųjų pasaulio šalių dėl vienokio ar kitokio persidalinimo įtakų. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad iškart po Rusijos paskelbimo apie mobilizaciją, dalinę mobilizaciją 300 tūkstančių kviečiami į kariuomenę rezervo žmonių. Kita diena įvyko Rusijos nutilėtas, praktiškai visiškai įvykis. Ukrainos Zelenskis darėsi piarą, tačiau dalykiškų komentarų aš nematau. Apsikeitimas be laisvės. Iki šiol visi sakė, nevyksta jokios derybos tarp Rusijos, Rusija retkarčiais pasako, nu gerai, derimės jau. Niekas nevyko. Ir staiga pasirodo vyko. Kažkur po kilimų tyliai vyko. Bet tarp ko klausimas, kad vienoj pusėje dalyvauja Rusija, tai aišku, bet aš manau, kad kitoj pusėje ne Ukraina dalyvauja, o visų pirma Jungtinės Amerikos valstijos ir galbūt Jungtinė karalystė. Todėl, kad šitas apsimainimas buvo iš vienos pusės oligarchas Medvičiukas, kuri įkalinė Ukrainos valdžia buvo dėl to, kad jis prorusiškas. Taip, jo vadovaujama partija oponavo Zelenskiui ir Zelenskis uždraudė visas opozicinės partijas, 13 ar kiek jau ten, šių įvykių metu padarė taip. 55 ar 7 Rusijos karininkai, visų pirma lakūnai. Ir čia įdomiausia dabar, iš viso 215 Ukrainos kariškių. Ir įdomiausia yra tai, kad tarp jų yra Azovo būrio, neskelbiama kokio lygio vadai, ir 10 vakarų šalių kariškių. 10 vakarų šalių kariškių. 2 iš JAV, 5 iš Jungtinės karalystės, iš Maroko, Kroatijos ir dar kažkurios arabų šalies. Ir ką mes pamatėme? Azovo tuos vadus, 5.
juos išskraidino į Turkiją ir Turkijos prezidento asmenė atsakomybė, jie ten bus, kol baigsis. Nu, kažkom baigsis šitą istoriją. Jis atsako už tai, kad jie niekur nedings iš ten. O 10 vakarų, nu, pavadinkim samdinių ar kaip, išskraidinti į Saudo Arabiją. Ir pasirodo, kad derėjosi Saudo Arabijos princas paveldėtojas. Nes karalius ten jau fiziškai neveiksnus, tai visus reikalus sprendžia princas paveldėtojas. Tai rodo, kad vyksta procesai, o mes čia užsiimam šunyčio lojimu ir nieko nežinom, kas iš tikrųjų vyksta. Tada norom, nenorom pradedi galvoti. Kaip Putinas irgi sakė, ne, šito oligarcho Rusijai nereikia, jis ne kariškis. Taip, sakė. Ne, mes Azovo neatiduosim karių Ukrainai. Atidavė. Tai reiškia, kad vyksta tie susitarimai, apie kuriuos mes nieko nežinom. Ir tai yra tik tai paviršutiniai dalykai, kuriuos staiga pamatom. Prisiminkim, nu, aš dabar jau šito situaciją pradedu galvoti, kad ir Rusijos kariuomenės atsitraukimas nuo Kijevo ir iš Ukrainos šiaurės, 1-2 organizuotas, nebuvo šiaip savo. Putinui kažkada išslydo po to viešas pareiškimas, jis pasakė, kad nesilaikė susitarimo, tik nesakė kas. Ar Ukraina ir kokio susitarimo ir koks turinys. Kaip dabar jis apkaltino vakarus dėl susitarimo dėl Ukrainos grūdų eksporto nesilaikymo iš Ukrainos laivais išvežta ten ar apie 100 laivų išvežta. Ir visi vakarai sakė, reikia padėti Afrikai badaujančiai ir visa kita pasirodo į tą vargšę Afriką, tik tai 2 laivai nuplaukė, o visi kiti į vakarų Europą nuplaukė. Tokia skurstančia vakarų Europą, kuriai matyti tikrai reikia paramos dabar. Ir Putinas apkaltino, kad nesilaikoma. Mes kalbėjome apie tai, kad taip, galbūt vienas iš susitarimo reikalų yra Kaliningrado tranzito klausimas. Ir manau, kad taip ir buvo. Bet reiškia, buvo dar kiti susitarimai. Ir dabar Rusija pareiškė, Putinas pats asmeniškai, dėl sankcijų prieš Rusiją 300 tūkstančių mineralinių trašų tonų yra įstrigę Europos uostuose. Jis pareiškia, mes dovanojam, siūskit vargstančiai Afrikai. Siūskit vargstančiai, mums nereikia nei pinigų, nei trašų, siūskit. Tai noriu pasakyti, vat, kaip yra daroma raštingai diplomatija. Ir niekas nekalba apie tai, kas iš tikrųjų vyksta. Prisiminkim, 2019 metais popiežius Pranciškus paskelbė, kad anksčiau laiko negu įprasta yra išslaptinami, ir dabar istorikai dirba, su Vatikano archyvais apie antrąjį pasaulinį karą. Popiežius Pijus XII, atrodo, tada buvo. Vieni jį ten kritikavo dėl to ir dėl kito. Jis su juo kontaktavo visi dėl įvairių klausimų sprendimo. Tame tarpe ir žydų, gyvybių išsaugojimą ir panašiai. Tai kas man labiausiai šitoje situacijoje nepatinka, tai niekam nerūpi, bent kiek mes matome viešam diskursė žmonių gyvybės. Niekam nerūpi. Nei Rusijos pusėje, nei vakarų pusėje. Niekam nerūpi. Ir niekas tikrų skaičių neskelbia. Tai kadangi vyksta tie susitarimai, manau, šitoje situacijoje reiktų ne pikdžiugiškai siekti, na, kaip vėl, gyventi lūkesčiais, kad kažkas sudrapalins tą Rusiją. 1-2 ir sudrapalins. Negalima gyventi lūkesčiais, reikia gyventi realybę. Ir visų pirma žiūrėti į egzistenciją, mūsų išlikimą. Ar tai karo scenarius, kaip sakom, kuris negali nepaliesti mūsų, neapsimeskim, kad taip nebus, arba tam tikras susitarimas. Ar mes žinom pagal tą susitarimą, į kieno įtakos sferą mes papulsim?
koks laukia Europos likimas. Ar tai, kad, kaip dabar skelbiama, kad Rusijos prezidentas jau neatsakinėjo į skambučius, tokių kaip Šolcas, Makronas, tai čia yra pliusas? Ne, tai yra ne pliusas. Bet koks dialogo nutraukimas didina neaiškumą ir didina grėsmes? Putinas pasakė, jo frazė buvo tokia po mobilizacijos paskelbimo. Mes negalvokit, kad mes nepanaudosim visų mūsų turimų priemonių. Jau vakarai interpretuoja, kad pagrasinta branduoliniu ginklu. Taip. Gal, bet formaliai to nebuvo. Bet tai, ar mes turim pasiekti tokią situaciją, kad eksperimentuoti šitokių dalykų? Aš manau, kad tie, kurie sprendžia ir kurie persidalina pasaulį, jie apie tai galvoja. Ką jie ištransliuoja mums visiems viešai, ką jie ištransliuoja jau tiem vargšam, taip vadinamiem mūsų šalių vadovam, tai yra kitas klausimas. Ir, aišku, būtų įdomu padalyvauti, pavyzdžiui, energetikos ministrų Europos tarybos posėdėje, ką jie dėl biržų nutarė, kažkaip nieko nesimatė, ką nutarė, toliau pelnysis mūsų visų sąskaitą. Būtų įdomu padalyvauti Ramšteino bazėje Vokietijoje, JAV karinėje bazėje, gynybos ministrų pasitarimuose, kaip jie ten šneka, kaip jie įsivaizduoja tą realybę. Nu, bet, Giedrė, kokia gali būti realybė karo atveju? Net ir ne karo atveju, o vien tik tai jo eskalavimo klausimu. Kaip žmonės gyvens? Visų pirma, Lietuvoje mes turim galvoti, kaip žmonės gyvens. Nes ekonominis smūgis jau ateina. Tik Šimonytė nemato, kad čia infliacija auga. Ji nemato. Jei čia vis sėkmingiausia ekonomika. Nu, tai kaip sėkmingiausia, su didžiausia Europos Sąjunga infliacija čia sėkmingiausia. Čia pasižiūrėkite, jei uždo klausimą apie ekonomiką, uždo klausimą apie elektros kainas, jis tau iš karto pirštų parodys į Ukrainą, nukreips kalbą, o čia viskas daugiau gerai. Išmokite nukreipti kalbą. Zelenskis kalbėjo apie Ukrainos eksportą į vakarus, čia pradėjo kalbėti šast šešių reaktorių Zaporožės atominę elektrinę uždarytą. O šast Rusija parodė, kad gali apšaudyti vėl šiluminės elektrinės ir elektros ūkį Ukrainos ir atjungti. Tai matom, kaip viskas yra jautru ir pažeidžiama šio laikinėme pasaulyje. Ir va toj vietoj, kurie mano kažkaip kitaip, kad nėra tų susitarimų, tai dar vienas pavyzdys, ar atsimenat, mėly žmonės, kaip Rusija karo Ukrainoje pradžioje apšaudė naftos perdirbimo įmonės, elektros pastotės, kurios aptarnauja, kurios tiekia elektros srovę geležinkeliam. Ukrainos geležinkeliai daugiau elektrifikuoti procentinė išraiška negu Lietuvos, mylėjai, tarp kitko. Ir elektriniai, va, tie ne šilumvežiai, o elektriniai, reiškia, traukiniai, pagrindinė parko dalis yra. Jie šas atjunginėjo šitą. O kodėl dabar, vat, sakykim, Rusija nešaudo į geležinkelius? Ką, jie nemato, kad ešalonas važiuoja su karinė technika? Nešaudo. O kodėl? Tai vat, mėly žmonės, vat yra tokie realūs pavyzdžiai, kurie rodo, kad mes nieko nežinom iš tikrųjų. Kas vyksta, kaip susitarimas vyksta ir panašiai. Mes to nežinom. Ir dabar be abejo, iš vienos pusės einama eskalacijos, karinės eskalacijos prasme, bet mes gal pabandykim nusiraminti ir be pikdžiukose tai pažiūrėti. Ką reiškia karo scenarijus? Mėly žmonės, tai visų pirma jūsų poreikio atsisakymas. Ir atlyginimo prasme, ir pragyvenimo prasme. Pramonė turi būti perorientuota į karo pramonę.
Viskas ginklų, viskas karo pramoniai. Maistas taip pat. Taip. Visi mes pripratę išlepinti tuose vakaruose gyventi taip, nu, rusiškai pasakysiu, pripivajučiai. Deja, tai nebus karo scenarijus. Ukrainiečių paklauskit, kurie ten yra. Tai nebus toks scenarijus. Karo pramoniai reikia visų pirma metalo. Čia, manau, net ir aiškinti nereikia. Iš kur tas metalas? Ne tik žaliavos, bet ir jį reikia išlieti, specialiai išlieti. Vakarų Europoje dėl elektros ir kitų resursų kainų didėjimo užsidarinėja liejyklos. Aliuminio pusė liejyklų jau nebefunkcionuoja. Nes nu, jau nebeišlaiko tiesiog šito krūvio energetinių kainų kilimo. Rusija nutraukė inertinių dujų eksportą į nedraugiškas, kaip jie sako, šalis. O jie eksportuoja 80% pasaulinės rinkos. Inertinės dujos reikalingos ne tik karo pramonėje, bet reikalingos kompiuteriniuose dalykuose įrangai. Nutraukinėjami kiti dalykai. Visur darysis deficitas. Na, klausimas yra toks. Klausimas yra toks. Iš vienos pusės infliacija blogai, tačiau iš kitos pusės Jungtiniam Amerikos valstijom ir Europos Sąjungai su tom valiutom eurų ir JAV dolerių, kurie emituoti be galo, be krašto buvo, tai naudinga, nes pinigais mokant už tą pačią prekę daug kartų daugiau, tie pinigai pradeda pasidengti. Tačiau dabar prasideda lenktynės laike. Kas pirmiau? Kas pirmiau? Ir jeigu karo poreikia didėja, tai reiškia, kad mes eisim į hiperinfliaciją. Mes eisim į visišką savo reikalų suvaržymą. Aš jau nekalbu apie fizinį karo atsiradimą šitoje teritorijoje. Mėly žmonės, jūs galvoja taip šiek tiek apie tai. Tai klausimas toks. Mūsų valdžia turi paaiškinti visus savo veiksmus žmonėm. Jie turi tartis. Mes neturim vieną dieną atsibūdę išgirsti, kad mes spjovėm į Kiniją ir mes dabar gelbėsim Taivanį. Ką jūs turit? Gabrielius Landsbergis pasigyrė. Nu va dabar su Taivaniu jau mūsų prekio apyvartą ten, ar kas ten pasiekė ketvirtadalį maždaug su Kinija. O aš pasakysiu tokį dalyką. Ypač tiem, kurie čia vat svaigsta, kad Kinija ir Rusija nesusitarė ir panašiai. Pasakysiu apie tokį dalyką. Kinija nutraukė visus tranzitus per Lietuvą ir lėktuvais, ir traukiniais. O prie dabartinio Si Dzipino, dabartinio Kinijos prezidento, kuris 10 metų kaip prezidentas, kuris pakeitė proamerikietišką Mao Dzeduną, 40 metų Kinija dirbo vakarietišką kryptimą. Taip. Šitas pakeitė. Ir kryptis buvo darbas su Rusija. Ir rezultatai yra, jeigu tranzitinių traukinių iš Kinijos su prekėmis į Europą skaičius būdo 10 traukinių per metus, dabar jau 10 tūkstančių traukinių per metus. Į Europą. Taip. Nes pernai Europa pradėjo pagrindinis importuotojas, Kinija tapo Europoje. Pagrindinis importuotojas aplenkė Jungtinės Amerikos valstijas. Tačiau, vėlgi, kita tema, kodėl Jungtinės Amerikos valstijos prispaudinėja Kiniją. Ir Kinijai reikia irgi stengtis apsisaugoti. Tai apsisaugojimo būdas yra ir naudoti kitus prekių tiekimo kelius, ne jūrų kelius, kur didžioji dalis laivyno prekybinio yra ir karinio taip pat yra vakarų šalių. Reikia alternatyvos.
Tai mes labai gerai gyvenam, mes atidavėm šitą tranzito alternatyvą, ją pasiėmė tuoj pat Lenkija. Taip, labai greitai. Nu, tai ką, nu, tai va taip, tai mūsų valdžia turėtų paaiškinti, kodėl taip atsitiko. Mūsų valdžia turėtų paaiškinti, kodėl nutraukė Belaruskalį tranzitą. Gabrielius Landsbergis man raštu patvirtino, kad ne, nėra jokių sankcijų, nėra pagrindo. A kodėl Gabrielius Landsbergis ir Šimonytė Ingrida meluoja žmonėm, kad reikėjo nutraukti vasario pirmą. Nebuvo pagrindo, meluoja. 11 milijonų tonų deficitinių kalio trašų. Tranzitas nutrauktas. Problemos su Lietuvos geležinkeliais, su Klaipėdos uostu. Kam to reikia? Lietuvos ekonomikai, Lietuvos žmonėm to reikia? Ir man neplepėkit apie Ukrainos reikalus. Ukrainos karas prasidėjo vasario 24, jūs nutraukėt vasario 1. Pagal mano turimą informaciją, kurią pateikiau generalinėje prokuratūrai, tai padaryta Rusijos užsakymu. Ar šitaip, ar su kompromatu, ar kažkaip kitaip, nežinau. Pateikti prokuratūrai įrodymai, nurodyta, kas ir kaip pranešė pernai metais, vasarą, mūsų valstybės saugumo departamentui ir vyriausybei, kad bus toks scenarijus Rusijos įvykdymas. Ir įvykdė Lietuvos vyriausybė. Ir tyli, o prokuratūra bijo. Bijo išsikviesti žmogų liudytojų apklausti. Kur, kas, kaip, kas, kad tiko. Tai vat, kodėl mes nereikalaujam, mėly žmonės, kad mūsų valdžia atsiskaitytų ir aiškintų, kas ir kaip atsitiko. Tai kaip pareikalausim? Nu, kaip pareikalausim? Vis dabar žiūrėkit, aš va čia įkišiu savo trikdį. Bet žiūrėkit, Gedrė, atrodo, kad nieko, bet vis tik, kai išlenda viešumon per spaudą, per žiniasklaidą, o dar ir žmonės, pradeda teisintis, kažką aiškinti, kažką lyg ir daryti. Tai jeigu mes nebūsim aktyvus, tai tik sudarysim jiems šiltnamio sąlygos. Tai mes viešiname tuos faktus. Jo. Toliau, ką, gali per vyriausybės valandą Seimo nariai, kurie priklauso opozicijai, nes valdantieji neužklaus, tuos klausimus užduoti premjeriai, vyriausybės nariams ar ne ministrams. Toliau, gali kreiptis į valstybės saugumo departamentą, gali bent jau bandyti inicijuoti, gal ir nepraeis, bet bandyti inicijuoti, pavyzdžiui, parlamentinį tyrimą, komisiją dėl tų visų reikalų. Taip. Tai čia tų įrankių demokratinių... Dar prezidentas toks yra, jo, su labai dideliais įgaliojimais. Taip, yra. Tai nuėjo opozicija pas prezidentą, sako, kad džiaugiasi. Taip. A kom džiaugiasi? Kokie scenarijai? Dėkit opoziciją ir prezidentę ant stalo. Taip, prezidentė, jūs paskyrėte valstybės saugumo departamento vadovą, tai tada būkit mielas, tada išsiaiškinkit jūs per tą savo liniją, kaip čia yra. Ir ne tik tai, dabar Šimonytė tęsė tyčiojamasi iš nausėdos. Va čia maždaug užsimanė truputį vyriausybę pabūti nausėdą. Taip, truputį vyriausybę. Tai, ministrė pirmininkė, jūsų reikalas netyčiotis vienas iš kito. Nesvarbu, ar iš prezidento, ar visa kita. Bet jūsų reikalas yra dirbti drauge. Ir visų pirma žmonėm paaiškinti, ką ir kodėl, ir dėl ko jūs darote. Gi taip negalima. Žinot, kai pasiklausai mūsų premjerės, aš turiu meniną, ne žmonių, bet tos, kuri tas pareigas eina, ar ne? Ir kuri tiem žmonėms čia, kažin kiek jinai čia dirba, čia dar labai didelis klausimas. Bet kai tu pasiklausai jos... Pagal apibrėžimą, pagal konstituciją, taip. Ji taip turi. Ji atsakinga, ji prisiekė. Taip, ji prisiekė, ji atsakinga, bet pagal darbus, tai čia neaišku, kokiai valstybei ji tenai dirba, kokios valstybės jinai yra premjerė. Tai, ir šiandien, ir ten matyt, matom pavyzdžius. Taip, ir žinot, pagal jos tą retoriką, tą aroganciją ir ciniškumą, susidaro įspūdis, kad jinai yra labai garantuota, kad jinai yra nebaudžiama ir tas nebaudžiamumas visą laiką toks ir bus. Kad tarsi tas stogas, kuris dabar yra, jisai visą laiką ir bus. Na, bet kažkadagi istorija tai žino pavyzdžių. Ir Hitleris galvojo, kad jisai čia visus užkariaus nebaudžiamas, ir Stalinas jau čia buvo virš dievo, ir ne, ir Berija, ir
Daug ir komunistai ten tą partiją galvojo, kad jinai čia bus amžina ir kad Tarybų sąjunga bus amžina. Gali čia vartinti tos pavyzdžius, bet paskui kažkaip tas istorijos ratas apsisuka. Ir čia šiandien konservatoriai valdžioje, šiandien jinai čia tyčiojasi, niekina, galvoja, na, jinai čia yra virš visko, bet tu nežinai, kas bus po 2 metų, tu net nežinai, kas rytoj bus. Ir tai, gali tekti ir atsakyti, jeigu ateis principinga, jeigu bus išrinkta principinga valdžia, tai kuri ten neis į kompromisus, kaip, pavyzdžiui, valstiečiai ėjo į kompromisus, tai jie dabar sako, oi, mes buvom ten žali, nepatyrę ar ne, tačiau jie ėjo į kompromisus, kai buvo parlamentinis tyrimas Seimo nacionalinio saugumo gynybos komitete apie tos ryšius su oligarchais, ar ne. Ir aš labai gerai prisimenu, kai dar buvo spaudos konferencija ir tuometinis dar to jis buvo dar ne komiteto pirmininkas, bet to komiteto narys, Dainius Gaižauskas, kaip jisai surengęs darbos spaudos konferencijoje, sakė, kaip neleido užduoti klausimų Kubiliui. Tai, reiškia, kodėl, reiškia, buvo vienos partijos paminėtos, o būtent Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų ryšiai su to koncernu MG Baltic, ar ne, kurie buvo tenai pažymoje, jie kažkaip gražiai kažkaip buvo ištrinti ir net apklausinėjant komitete, Kubiliui tuo metu nebuvo leidžiama klausimų net užduoti. Tie Seimo nariai jie buvo užčiaupiami. Tai jūs įsivaizduojat? Tai Gedrė tai patvirtina, kad jie supranta, kad čia padai svyla. Taip, jie neteisėtai elgiasi, jie supranta tai. Tai dabar, sakykime, tada gerai valstiečiai buvo žali, o dabar įsivaizduokit va žali. Bet jie dabar jau žino, kas yra kas, o įsivaizduokit kitam Seime, jeigu gautų daugumą. Karbauskis ką tik pasakė viešai, kad jis nežinojo, kas Skvernelis kaip ministras pirmininkas darė. Tai va. Su Igničiu, nu, akcijų privatizavimu ir kitais. O jūs, pavyzdžiui, tikit tuo? Nu, tai, kad Ignitis buvo iš dalies privatizuotas, nežinant Seime Karbauskiui ten, kad kažkaip vadovaujančios frakcijos, kad ten kažkaip Skvernelis slapta tai atliko. Nu, jūs tikit tuo? Galima pasaką sekti, kaip ir Šimonytė seka pasakas apie tai, kad infliacija važiuos žemyn, bet arba, nu gerai, mandagiai pasakysiu. Taip, aš netikiu, bet jeigu iš tikrųjų taip, nu, tai kokia tavo kompetencija, Ramūnai Karbauski? Nu, kokia tavo kompetencija? Sėdi, vadovauji pagrindiniai frakcijai Seime ir tu nežinai, ką vyriausybė darbo daro. Tavo pareiga yra kontroliuoti vyriausybę, būnant Seime. Tai tiesiog žmonės, vat, žinokit, kas yra kas ir kas ko yra vertas. Ir šitoj vietoje mes dabar prieinam, jeigu dar šiek tiek pakalbam apie, vat, kaip jūs teisingai paminėjote, nieko mes nežinome. Tai, mėly žmonės, vyksta ir Europoje procesai labai keisti. Lenkija, kurią matyt, kaip pagrindinį lošėją Jungtinės Amerikos valstijos čia stumdo, o mes tik kaip prikabinti prie lipukai esam, 3 Baltijos šalis. Gerai, 1,32 milijardo, nauja pretenzija Vokietijai dėl antro karo pasiekmių. Šolcas neiškart sureagavo, čia oficialiai vyriausybė Lenkijos. Nesureagavo iškart ten šiek tiek, nu, bet tai čia jau buvo, jau atsiskaityta ir visa kita. Tada Lenkai sako, Lenkijos vyriausybė sako, nu, mes čia pagal konstituciją matom, kad vyriausybė neturi tokios kompetencijos dėl pretenzijų tarp valstybinių atsisakyti. Taip, kad va, prašom mokėti. Na, Šolcas galų galia trinktelėjo, tai gal žemės norit grįžinti Vokietijai, Lenkijos. Milžiniškas žemės, iš kurių vokiečiai buvo ištremti be nieko, be turto, be nieko. Tiesiog iškelti Lenkijos vyriausybių pageidavimu. Ir tos, kurie emigracinė sėdėjo Londone vakaruose, ir tos, kurie surikiavo Tarybų sąjungą atėjusi į Lenkiją 44-45. Taip kad matom šitą situaciją. Dabar jau neoficialūs buvę pareigūnai jau Lenkijoje kalba apie teritorines pretenzijas. Čekiai prakalbo. Tai gal reikia dar priminti 38 metus, kaip po Müncheno suokalbio Čekoslovakija dalinosi ne tik Vokietija, bet ir Lenkija. Po
Zelenskio ir Dūdo susitarimų ir priimtų Ukraino įstatymų, kuriuos atvežė matyti Lenkija, jau ieškiniai Lenkijos piliečių yra Ukrainos teismuose dėl nusavybės susigražinimo. Taip, kad vat, žiūrėkit, mokykitės mūsų valdžios žmogiukai iš Lenkijos valdžios, ta gerąją prasme, rūpinasi jie savo piliečiais. Gal persistengia, bet ir 10 centų ten elektra kainuoja piliečiams. Tai dabar ką, jeigu dar pabaigiam tą geopolitinį bloką, tai noriu pasakyti, kad po Samarkando pasitarimo, kur Šanchajaus bendradarbiavimo organizacija buvo susibėgusi ir kurie visi čia svaiko, kad Kinija neparėmė Rusijos, tai iškart po to, po kelių dienų įvyko Rusijos ir Kinijos saugumo struktūrų ir karinių struktūrų pasitarimai, jie vyksta toliau, į Maskvą skraido Kinijos kariniai lėktuvai, mes nežinome, kas juose. Iš Irano kariniai lėktuvai į Maskvą skraido kiekvieną jau beveik dieną ir manau, kad gabenami yra tie Irano gamybos bepiločiai lėktuvai, kurie pakeistų pavadinimu jau Ukrainoje naudojami, tai visi tą žino jau. Nes Rusijos viena iš karinių problemų buvo bepiločiai. Jie turi ir turi labai gerus, bet nepakankamai. Na ir naktinio regėjimo ten tie prietaisai iš tokių didesnių problemų. Iš kitos pusės Kinijos spauda jau paskelbė apie 200 milijardų juanių sandorį su Rusija dėl R-182 raketų variklių pardavimo Kinijai. Tuos variklius, beje, ir Jungtinės Amerikos valstijos pirko iš Rusijos, reiškia jų technologijos didžiausios. Bet tai rodo, kad einame eskalacijos prasme į karą. Ir jeigu mes nesustosime ir nepadarysime kažkokių paliaubų, o kodėl be iš ankstinių sąlygų negalima viešai paskelbti, kad kariniai veiksmai baigėsi ir sėdo prie stalo. Ir tarp kitko, nežinau, Jungtinėse tautuose dar gal nekalbėjo naujas Meksikos prezidentas. Jis paskelbė prieš Jungtinių tautų generalinę asamblėją, paskelbė apie jo iniciatyvą siūlymą visame pasaulyje 5 metam karinius veiksmus stabdyti. O sprendžiant Ukrainos klausimą, jis pasiūlė, kad tarpininkautų 3 asmenys, Jungtinių tautų generalinis sekretorius, popiežius ir Indijos ministras pirmininkas. 3 kontaktinius asmenys, kuriais, va, tarkim, galima būtų pasitikėti. Man įdomu, koks bus atsakas. Vėl visi tylės. Zelenskis iš karto sureagavo neigiamai. Ne, atmetė. O kodėl? O kodėl tu atmeti? Jeigu, tarkim, derybos bei iš ankstinių sąlygų, tu nieko dar neparduodi, taip sakant, žiūrint iš Ukrainos pusės, kodėl nesustabdyti ir kodėl ne? Tuoj pasakys, oi, čia Zigmas maždaug stabdo Ukrainą tam, kad jie dabar labai sėkmingai puola. Visų pirma, aš norėčiau matyti tikrus skaičius, kiek žuvo ir Ukrainos, ir Rusijos karių per visą karinį įvykį. Nuo vasario 24 ir konkrečiai per Ukrainos kontrpuolimą. Tada aš kažką galėčiau sąžiningai pabandyti įvertinti. Nes žmonių gyvybės tai yra žmonių gyvybės. Ir Zelenskio sūnaus, skirtingai negu Stalino sūnaus, mes nematom kariškių tarpe, kariaujančių fronte. Stalino sūnus kariavo, skraidė lėktuvu. Kariavo realiai. Ir Stalinas, nu, kiek yra žinoma iš istorinių faktų, neusistodavo ir ten dar jų santykiai buvo savotiški, bet taip buvo. Zelenskio šeima ne. Manau, kad ir Ukraina valdančių oligarchų šeimų vaikai nekariauja. Tai
nereikia taip bravūriškai visko pateikti. Jeigu mes kalbam apie karo veiksmus, tai na, palikim šone, čia mes labai jau saugus anot mūsų valdžios, čia niekas nekariaus Lietuvoje, tarkim, šitai bus. Kinijos kariuomenė kažkur 1,3 milijono, Šiaurės Korejos 1,3 milijono ir Šiaurės Koreja siūlo savo 50 tūkstančių desantininkų, nežinau kodėl nepermesta, tačiau Maskvos meras paskelbė po mobilizacijos paskelbimo, kad Maskvoje atidaromas užsieniečių centras, kurie nori kariauti Ukrainoje. Reiškia, viskas eina karo eskalavimo prasme. O tiem, kurie mano, kad užsieniečiai nekariauja, nu tai atidžiau tiesiog pasižiūrėkit. Ukrainoje kariauja, dėja ir Lietuvos piliečiai, dėja ir juos žuvusius rodo kita pusė. Kariauja liūdnai pagarsėjusi struktūra Blackwaters iš Jungtinių Amerikos valstijų, reiškia privati kariuomenė, tai pavadinkim, pagarsėjusi liūdnai iš Azijos, Afrikos šalių. Patirties iš Rusijos pusės kariauja Wagner, privati kariuomenė, taip kad samdiniai kariauja jau ten. Neapsimeskime, kad to nevyksta. Ir aš noriu priminti generolo Tutkaus komentarą, ką reiškia, jeigu oficialiai Lietuva pasirodys bekariaujantį Ukrainoje. Ką tai reiškia tarptautinio santykių ir teisės prasme. Tai turim ir dėl to dar kartą atsakingai mąstyti ir žiūrėti, kas vyksta, o ne kaip maži vaikai, reiškia, jeigu kažkas pasako fas, tai mes ir priminėjom urmų dideliai daly rytų Europos įstatymus tokius vaikiškus. Z ir V raidės uždrausti. Nu, neuždrausit man Zigmų ir Vaišvilą vadintis, nu, neuždrausit. Ir mano inicialai Z ir V, jie buvo ir bus visada. Nuo mokyklos laikų ant rintuko aš savo knygą žymėjau va taip, Z ir V įsispausdinęs ir rašalo įlašinęs ir spausdavau. Čia mano knygos, Zigmo Vaišvilas. Suprantat, tai vat, kalbant apie visą šitą scenarijų, manyti, kad suprantat, Kinijai labai naudinga tai, kad Rusija pirmoji prisijėmė nu, šitą karinį iššūkį. Nes dabar akivaizdžiai matome du dalykus. JAV nori užspausti Kiniją, provokuoja ją, bet Kinijai labai naudinga, kad Rusija pirmoji išėjo į karo kelią, kaip indėnai pasakytų, išėjo į karo kelią ir prisijėmė smūgį į save. Kaip kariška ir energetiškai stipri valstybė. Tai jeigu, o Jungtinių Amerikos valstijų pozicija yra kita, jiem reikia, kad nesusieitų Rusija ir Kinija į vieną draugę. Kažkur Jungtinės Amerikos valstijos perspaudė santykius su Iranu. Prisiminkim, dėl branduolinės programos Europos Sąjunga Trumpui, prezidentui Trumpui nutraukus sutartį dėl Irano branduolinės programos. Europos Sąjunga sakė, ne, paliekam, nenutraukiam. Va ta dviprasmybė liko. Dabar bandė Iraną suvilioti energetinių resursų kainomis. Iranas pasirinko Rusijos pusę. Atvirai. Kodėl Kinijai tai naudinga, jau šnekėjom ekonomiškai, bet Kinijai reikia dar sulaukti naujo prezidento, spalio 16-oje jau čia pat, komunistų partijos suvažiavimas 20-asis, kuriame rinks ir partijos vadovą, ir prezidentą tuo pačiu. Tai manau, kad Taivanio karo eskalacijos nebus iki to laiko, manau taip, bet po to aš nesu tikras, kad taip nebus. Nesu tikras, kad taip nebus. O Kinijai nuo
persiorientavus nuo proamerikietiškos pozicijos į prorusišką, tai įvyko anksčiau. Si Dzinpinas, jis yra, jo tėvas yra iš kariškių, kurie tradiciškai lojalūs buvo Tarybų sąjungai. Ir tai nėra atsitiktinis pasikeitimas. Tai visi žinom apie Sibiro gale dujotikį, kurio dabar antra linija tiesiama. Visi jau žinome, kad Kinija didina, ne tik Indija, bet ir Kinija didina Rusijos naftos ir dujų pirkimus. Bet mažai šnekėjom apie geležinkelius, statomas Maskvos Pekino greitasis geležinkelis, jis pradėtas nuo Maskvos yra. Tai atsitiko prie šito vadovo. Jeigu nebūtų ekonominio intereso, aš vat norėčiau šitą apibendrinimą pasakyti labai paprastai žodžiais. Kodėl Kinija turi būti pati savo priešas? Ji nėra pati savo priešas. Ji labai, jokia meilė netrykšta nei dėl Rusijos, nei dėl Amerikos. Jai reikia ekonominės ir geopolitinės naudos. Jai reikia, o klausimas, kodėl Lietuvai nereikia? Kodėl mes patys savo priešai tampam vat, su šiuo tokia mūsų valdančioji klasė, ar ne? Jo. Taip. Kinija, pavyzdžiui, persiorientuojasi į santykius su Rusija, pasistatė 3 galingus lėktuvnešius. Nes jiem reikia atsvaros, reiškia, ramiajam vandenyne Jungtinių Amerikos valstijų ginkluotam pajėgom. Ne tik dėl Taivanio ir dėl kitų dalykų. Reiškia, tai įvyko ne šiandien, ne šiemet, ne pernai. Tai įvyko anksčiau, šitas persiorientavimas. Tiesiog nuosekliai Kinija keičia savo politiką. Ir talibus nepamiršti reikia. Skaičiau aš pra jų užsienio reikalų ministro Kinijos ten vieną tokį pareiškimą, tai ten buvo labai įdomi dėstyta, ką jie planuoja. Ir jau vykdomos, reiškia, jau pas jos ten jau planuose geležinkelis į Afganistaną. Nu tai viskas į temą, jeigu taip. Geležinkelis eina iš Maskvos į Pekiną ir iš kitos pusės, tai jis turi judėti. Dar kitas geležinkelis į Kiniją per Kaukazą turi eiti. Ir betruksa ten gal 200 kilometrų. Tačiau dar kalbant apie Afganistaną paminėjot. Taip. Taigi mes lyg ir žinom, kad Tarybų sąjungai ten daugiausia oponavo Jungtinės Amerikos valstijos su parama talibam. Bet pasirodo, Kinijos ten parama buvo dar didesnė ir jos interesai dar didesnė. Ir tą galima suprasti, kodėl ten santykiai Kinijos ir Tarybų sąjungos labai įdomus. Yra uigūrų ta didžiulė teritorija, ten kaip tik šiaurėje, kurios teritorija yra maždaug Kazakstano dydžio. Tai jie norėjo, kadangi ten irgi buvo tokia prokomunistinė valdžia, jie norėjo tapti Tarybų sąjungos sudėtinę dalį, bet Stalinas kažkodėl tai surikiavo taip, kad Kinijai paliko juos. O šita teritorija svarbi tam, kad prieiti Kinijai prie sausumo, prie Tibeto, irgi jai nu, geopolitiškai ir kitaip ten svarbių užkariavimo. Taip kad, suprantat, va, taip viskas supaprastintai. Va čia, žinot, Samarkandą nuvyko Si Dzinpinas ir nieko nepasakė Rusijai paremti. Tai viešpatį šiek tiek reikia žiūrėti plačiau. Si Dzinpinas 24 mėnesius, 2 metus niekur nebuvo išvykęs iš Kinijos. Ir jis vyksta, nu, pro Kazachstaną nuvyko į Samarkandą. Mesgi nežinom, kas ten vyko, kokie pokalbiai. Ką jie ten susitarė, panašiai. Mes matom follow-upą, mes matom tesinį. Karinis tesinys, ekonominis tesinys, visa kita vyksta. Tai jeigu mes džiaugiamės tuo, kad pasaulis persidalinimą vykdys karinių veiksmų, o ne darybomis, nu tai, kaip pasakyti, man nesinorėtus būti savižudžiu. Kodėl mum reikia džiaugtis tuo, kad eskaluojasi karas, aš nežinau. Kodėl jungtinėse tautose, nu, pavyzdžiui, arba Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijoje, kodėl Lietuva nešneka apie tai, kodėl Meksikos prezidentas, būdamas pašonėje Jungtinių Amerikos valstijų, šneka apie tai, ir karo atsisakymą kaip sprendimo būdą,
karo atsisakymas kaip sprendimo būdas, taigi jau tvirtintas ne vienoje tarptautinėje konvencijoje. Pirmą kartą yra Paryžiaus tas Helogo paktas. Karo atsisakymas kaip tarptautinių santykių sprendimo būdas. Būtent šitos konvencijos pagrindu mes, mėly žmonės, atkovojom nepriklausomybę. Jungtinės Amerikos valstijos ir kitos vakarų šalis nepripažino mūsų prievartinio inkorporavimo į Tarybų sąjungą. Mes tai panaudojom kovo 11-osios scenarijoje visą šitą dalyką. Ir atstatydami valstybės nepriklausomybę ir sudarydami sąlygas spręsti taikiai. Ir vat jėga šito sprendimo parodo kas? Tarybų sąjungos, vadovaujamos prezidento Gorbačiovo, kreipimais į Lietuvą 90-91 metais. Tarybų sąjunga nenaikino mūsų aktus. Nu, atrodytų, turėjo galę ir visą kitą, ir jėgą. Jie kreipdavosi, reikalaudavo, kad mūsų aukščiausioji taryba panaikintų o 11-osios aktą ir kitus dokumentus. Tai reiškia, jie pripažindavo, kad taip yra, kad mes teisėtai padarėm tą veiksmą. Tai mano klausimas yra, mėly žmonės, tai vat vis tik taikus būdas, tai kaip mes sugebėjom padaryti atgimimo metais, tai yra blogai. Kodėl dabar karo būdas yra geresnis ir kodėl mes džiaugiamės tuo, kad karo būdu spręsis tie dalykai? Aš va šito nesuvokiu. Mes viską darėme, kad išvengti bet kokio kraujo praliejimo. Bet kokio. Patys ėjom, rizikavom, bet siekiam taip tokio rezultato, tokiais būdais. Ir mane šita pikdžiuba, jinai šokiruoja. Vat taip kariausim. Nu, eikit tie didieji agitatoriai patys ir kariaukit. Kurio tik norit pusė. Jeigu jau Lietuvos piliečiai ten kariauja, reiškia, yra tie būdai. Žinot, žiūrint į Ukrainos situaciją, pavyzdžiui, atmetus emocijas, ar ne? Atmeskime emocijas ir tiesiog pasidėkim baltą popieriaus lapą ir pradėkit rašyti skaičius. Kiek buvo suteikta kokios paramos? Jau nebeskelbiama. Jau dabar paskutinė tai buvo paskelbta, 5 milijardai lengvatinė parama, Lietuva garantavo, kaip garantas eina laiduotojos. Bet visur eina paskolos. Bet aš ką norėjau pasakyti, visur yra paskolos. Taip. Tarpusavį konkuruoja Didžioji Britanija ir Jungtinės Amerikos valstijos dėl ginklų. Tai šitoj kovoj, na, Britai pyksta truputėlį ant amerikiečių, kadangi šie, sako, dempinguoja kainas ir Ukraina daugiau perka ginklų iš Amerikos negu iš Didžiosios Britanijos. Bet vis nėra niekas uždyka. Ir ten tie 50 milijardų, paskui ten kiek ten buvo visi kiti milijardai, jie visi yra dėl, juos turės Ukrainą atiduoti. Aš čia vieno žmogus paklausiau, tai o kaip atiduos? Žemė to ir tada pradėti galvoti. Jau dabar šiuo metu Ukrainoje yra 17 milijonų. Taigi per karą išpardavė daugybę hektarų. Juodžemė. O kas, va, tai kažkaip mes matom. Ir supirko vakarų korporacijos didžiosios. Taip, ir mes, pavyzdžiui, mes tik tai matom, ką mums rodo, kad vyksta karas, kad reikia parklubdyti Putiną ir kad reikia tiekti padėti ginklais Ukrainai. Tačiau mes nematom, kas vyksta po tą ginklų prekybą, po tais va pinigais, o kas ten žemės, kas dar. Ir kas, sakykime, net jeigu ir laimės Ukrainą, jeigu atsiims Luganską, Donecką, Krymą, kiek tenai liks, man tiesiog toks logiškas klausimas, kadangi yra tiek milijardų sukišta ir jie visi neužačiu. Jau dabar 17 milijonų hektarų žemės yra jau parduota. Ir kiekvieną kartą, kai keli tokį nors pasižiūrė... Nors Zelenskis per rinkiminę kampaniją sakė, tik su referendumu tai vyks. Bet jau yra parduota. Ir, pavyzdžiui, žiūrėkit, niekur nėra neskelbiama kokiuose kraštuose, aišku, pasakė pačios derlingiausios žemės. Bet ir niekur yra, na, nėra tūgi žemėlapių, kad va, pasižiūrėkit, čia priklauso BlackRock'ui, čia Monsanto, čia tiek milijonų hektarų, tenai čia tiek.
Čia mes to viso to nematom. Ir man, žinot, toks negeras jausmas. Bet tai yra jų jausmas. Finansinis interesas. Taip, ir man, žinot, ir grūdus išvesti iš šitų žemių jų viso pirma finansinis interesas. Ir Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė gina jų interesus ir spaudė Rusiją, kad leistų išvežti tos grūdus. Ir man, pavyzdžiui, šiuo atveju man tikrai nuoširdžiai labai gaila tai Ukrainos. Tai faktiškai jau ne kas Rusija, čia tada darosi. Ne Ukrainos grūdai. Taip. Tai buvo taip, jų tai ten buvo jau ne. Taip, būtent. Ir mes daug ko nežinome ir tada sakau, net jeigu ir bus viskas, bus iš laimės Luganskė, Donetskė ir net jeigu Krymą atsijims, tai tik tai klausimas tada, kieno tenai bus rankose visą tai. Ar Ukraina nebus tik tai, va, kad yra Ukraina ant popieriaus. Nes, pavyzdžiui, mes tai, ką pamirštam tokį vieną dalyką, kad, pavyzdžiui, kaip Izraelis buvo atsirado. Tai jisai atsirado privačioje žemėje. Iš pradžių buvo žemė nupirkta, po to šitoje žemėje atsirado Izraelis. Ir pavyzdžiui apie tą... Ir kaip ekonominiai ir geopolitiniai interesai sutapo. Taigi Hitleris prekiavo šituo dalyku žydų iškėlimu iš Vokietijos į Palestiną. Ir be to per antrąjį pasaulinį karą ir skaičiau irgi istorinius šaltinius, kad, pavyzdžiui, Ukrainos žemė, tą derlingąją žemę, kasė į vagonus ir vežė į Vokietiją. Tai po 14 metų irgi vežė į Vokietiją. Tai čia pastovėjo, reiškia, ta žemė jiem, na, mastino, jiems reikėjo to žemės. Jau nekalbant apie taip, dar gamtos išteklius Ukrainos. Taip, gamtos plius ištekliai. Taip, kad, žinot, čia žiūrint tada į tą Ukrainą yra kaip į daugios sluoksnis pyragas, yra labai daug sluoksnių, ir kurie pasimato tik tuomet, kai tu taip nusiramini ir atmeti visas emocijas į šalį. Neveltui aš manau, kad... Po 14 metų įvykių, Maidano to perversmo, Ukraina neskelbė oficialios statistikos, kiek žmonių pas juos yra. O pagal įvairius duomenys, apie tai esu rašęs, surinkau, per iki karo šių metų iš Ukrainos išvyko apie 15 milijonų. Be karo. Dabar dar per karą tiek neišvyko, kiek išvyko be karo. Tai va taip yra faktiškai naikinama viena galingiausių Europoje valstybių. Visapusiškai naikinama pramonės prasme ir kitką. Tai be abejo yra matyti tam tikri susitarimai, kad nu, kai kurie infrastruktūros objektai nėra liečiami. Ir galų gale net ir vat, tame karštame ten, kur pačios karščiausios dabar prie Lugansko ir Donetsko tų sričių pakraščių vyksta kovos, taigi ten yra milžiniški skalūninių dujų, šiek tiek naftos ir skalūninių dujų, milžiniški resursai, taip, kuriuos dar prie Janukovičiaus vadovavimo Ukrainai, prezidento Janukovičiaus, buvo susirikiuota ir jav viceprezidento Joe Bideno sūnus Hunteris Bidenas buvo paskirtas ukrainietiškos įmonės vienu iš direktorių. Taip, taip. Šitiem dalykam, kas ten žmonės protestavo, bet esmė tai buvo labai paprasta, buvo norimas scenarijų toks įgyvendinti į tris atšakas iš Rusijos einančių dujų vamzdžių, šitas skalūninės dujas Ukrainos pajungti ir ten 30-40 metų būtų užtekę visai Europai šitų dujų. Tai aš, vat, kai sužinojau šitą dalyką, tai tada pradėjau suvokti, kodėl ne tik Krymą Rusija, bet ir turi Donetską, interesą Donetską ir Luganską. Taip. Taigi jiem atviras, kaip pasakyti, atvira grėsmė nukirsti jų dujas ir Hunterio Bideno interesais ir dar kai kurių ten kitų oligarkų interesais, reiškia, ten paleisti ukrainietiškas dujas. Kur vėlgi gruntiniai vandenys ten gausus, ten milijonai gyvena aplinkui, žmonės protestavo, žmonės dzin visiems jiem nusispjauti žmonės. O ten kovoja dėl energetikų, milijardai. Tai viskas tampa suprantama, tiesiog be emocijų žiūrint labai pragmatiškai sprendžiasi pasaulio didieji. O žmonės kaip patrankų per savo statytinius vyriausybėse, reiškia, sprendžiasi savo ekonominius dalykus, o mes esam visi
ir patrankų mėsa, ir kariai, ir propagandistai, ir kas tik nori, bet ne tie, kurių interesai turėtų rūpėti jiem, už ką jie yra atsakingi pagal konstituciją. Na ir gal paskutinis dar aspektas turėtų būti apie tuos baigiamuosius slaptus susitarimus, kurių mes nežinom, mėly žmonės. Bet tai galima spėti. Jo, nes neigia, paskui matom, kad jau įvyksta, ar ne. Staiga, jo, įvyksta, staiga paneigia, to nebus, to nebus, ar ne, sako Putinas, paskui staigiai atsiranda, ar ne. Taip. Giriasi. Yra kitas dar aspektas. Kinija ir ne tik Kinija, tarp kitko, bet ir Lenkija, patiliukais jau ne pirmus metus atsiminėjo savo aukso rezervus iš Jungtinės karalystės. Patiliukais parsisiūsdino namo. Ir Lenkija. Ir Lenkija. Kinija, Indija, nu jau nekalba apie Rusiją, atsisakinėjo Jungtinių Amerikos valstijų vertybinių popierių. Kinija, Rusija, Indija, Iranas ir Turkija taip pat, bet paskelbta, kad Turkija 25% lėšų mokamų už dujas, Rusijai mokės rubliais. Išstumiamas JAV doleris iš apyvartos ir euras taip pat visuose tarptautinės atsiskaitimuose. Išstumiamas visapusiškai. Rusija turi MIR kortelių sistemą. Neatsimenu, kaip Kinijos juaniais irgi. Kalbama apie šitų sistemų sujungimą, apie jų funkcionavimą ten ir ten. Turkija jau seniai leido šitą funkcionuoti. Taip kad matome, kad JAV doleris yra išstumiamas. Ir tada, vat, paskutiniu metu Jungtinių Amerikos valstijų problema tampa finansinė, grįžta jų vertybiniai popieriai ir jų nebeima tas pasaulis, kuris neseka jiem iš paskos ir nepritaria arba tylomis nepritaria jų sankcijom Rusijai, kurių jie patys nesilaiko, tik nori, kad Europa laikytųsi. Tai šitoj situacijoje Britų sandrauga yra prispausta ir Britai investavo per paskutinius keletą metų, tas procesas prasidėjo jau anksčiau, apie 200 milijardų JAV dolerių vertybinių popierių nusipirko. Vieni ištraukinėja, o kitus, taip sakant, sąjungininkus prispaudinėja pirkti JAV vyriausybinius popierius. Ir tai yra 100 milijardų. O tokie yra skaičiai. Taip kad aš nenoriu pasakyti bravūriškai, kad 1-2 Jungtinių Amerikos valstijų sistema subirės 1-2 ir greitai, nors iš Rusijos tokią propagandą mes girdime ir iš dalies jie teisūs. Bet tai rodo, kad pasaulis atsidalina į dvi dalis ir finansiškai, ir kitaip. Ir karas yra vienas iš būdų to atsidalinimo sprendimo. Ir naudinga, kaip dar kartą sakau, sukelti kainas, naudinga ir žaliavų pardavėjam. Pasižiūrėkit, kaip kiti žaliavų pardavėjai. Norvegija atsisakė dalintis viršpelniais. Kataras taip pat, Australija taip pat. Niekas nenori uždirbti mažiau. Kodėl? Niekas nenori. Ir aš nenustepsiu, jau seniai galvoju apie tai, kad jeigu vakarai žiemos metu papuls į liūdną situaciją. Aš nenustepsiu, jeigu Katare atsiras ginkluotos pajėgos ir lieps krovinius vežti ten, o ne ten skystų dujų. Nenustepsiu. Bet tai būtų dar viena karinė eskalacija. Pasižiūrėkit, kaip šitos šalis, Saudo Arabija, Kataras, Ukrainas, Omanas, kiek jie yra jau prisipirkę ginklų, kiek jie prisidarė kariuomenių. Ir pasaulis dalinasi į dvi dalis ir vien tik tai brauliškai kalbėti, kad vakarai su savo technologijomis, kurias beveik visas atidavė patys į Kinijos rankas, Kinijos, Vietnamo ir kitur perkeldami gamybas, kad jie, aš nedrįščiau pasakyti, kuri pusė laimės šitą karą, jeigu jis taps visuotinis. Nedrįščiau. Galų galia Jungtiniam Amerikos valstijom, eksportuojančiom dujas skalūninės į Europą, taip pat yra naudingas kainų užkelimas. Didžiausias atpirkimo ožys yra Europa. Ir Lietuva yra jos pakraštys,
pačioje jautriausioje jos vietoje - tarp Kaliningrado srities, Baltarusijos ir Lenkijos, kurios, nu, kaip pasakyti, dviejų respublikų atgimimo jie niekada neatsisakys, aš manau. Ypač dabar, kai jie yra taip iškeliami į paviršių. O Europa konkuliuoja, matome, rinkimai vyks parlamento Italijoje, nuotaikos ten akivaizdžiai ne provakarietiškos, na taip niekas nesako atvirai, bet taip. Sako kitaip, reikia Vengriją paremti. Reikia Vengriją paremti Europos Sąjungos politikoje. Europos parlamentas, lyg koks teismas, pasako, kad Vengrijoje čia hibridinė demokratija su rinkimų imitacija. A tai, mėly Lietuvos žmonės, jūs manot, Lietuvai kitoks, ne rinkimų imitacija, kitoks vaizdelis. Mhm. Na, va, taip, žinot, linksmai ir liūdnai mes čia gyvenam, bet nu, va, šita visa veidmainystė milžiniška ir didžiulė. Ir kaip susigaudyti mums, to visų pirma žiūrėkim savo reikalus. Visų pirma savo. Nesipykim be pagrindo su niekum, bendraukim visų pirma su kaimynais. Manęs niekas neįtikins, va žiūrėkit, Lukašenka toliau manevruoja tarp rytų vakarų. Neprispaudžia Putinas jo niekaip, taip sakant, nei kariuomenė įkišti į Ukrainą, nei, taip sakant, galų galę sujungti tas dvi valstybės. Neprispaudžia. O nors, kodėl mes tokie... Nors čia labai stengiasi, ne? Jo. Tichanovskio skorta. O kodėl mes ne tik belaruskaliai trašų jo, kurias jau vis minim tranzito atsisakom, bet kodėl mums nereikia tų trašų pigesnių? Kodėl mums nereikia medienos? O čia mes pasakė, tūkstančius hektarų kirsim ir jau taip čia nuo anosėjimo kertama išsijuosus. Tai kodėl? Kodėl mes turim už viską mokėti brangiau, negu gali mokėti. Tai aš nesuvokiu. Kodėl mes nekalbam apie savo išlikimą? Kodėl nepastatom vieną kartą į vietą bent su elektra? Tu beje, kalbant apie elektrą, aš tai vienos ligoninės ar negydymo įstaigos sąskaita, kuri anksčiau, sakykime, buvo prieš 300 tūkstančių, padidėjo iki, pavyzdžiui, 1 500 000 ir ten susijėmė už galvų, tai kas dabar bus, kaip čia dabar bus. Tai, bet tai yra mūsų pinigai. Taigi tai nėra privati, pavyzdžiui, ligoninė, tai yra valstybinė. Ir jau jeigu susimokės ta ligoninė vietoj 300 000, 1 500 000, tai čia jau vėl, ką, nebekalbėkim tada apie gydytojų atlyginimus, vėl pradės čia turbūt sveikatos apsaugos ministerija galvot, kur čia dar čia ką nukarpyti, nuo kokių vaistų, nuo kokių gydymų, kaip čia, nes taigi tie visi pinigai, kurie dabar bus sukišti į tą elektrą, tai pirma, tai yra mūsų pinigai. To išildymas dar prisidės. Tai yra mūsų visų sumokami pinigai į biudžetą. To šildymas prasidės. Taip, šildymas dar prasidės, kuris irgi bus dar nežinia kiek, jau dabar jau brangu, tai sako dar brangs. Kaip ten prezidentūra pasakė, kad nuo sausio pirmos vyriausybė planuoja dar 40% branginti ir paskui nuo Liepos pirmos kitų metų dar 40% branginti. Tai viskas, vadinasi, ne žmogui, bet bus kišama energetika. Jie sako, kompensuos. Bet iš ko kompensuos? Jo. Vėl iš mūsų, tai įmonės pačių pinigų. Įmonės skolinsis, taip, iš bankų, bankam nauda. Dar viena. Bet jeigu valstybė skolinasi, tai valstybė, tai esame, tai čia... Tai neatsiklausia? Ne tik skolinimus. Neatsiklausia tautos, klausykit, mes čia pasiskolinam. Tai euro ruošiasi emituot šiurpiais skaičiais, kad dengti šituos energetinius išteklius. Kalbama iki 500 milijardų. Pažiūrėsim, kokie sprendimai bus jie greiti. Bet tai vėl, mėly žmonės, supraskim, tai vėl niekom nepadengti pinigai, kurie bus įmetami, skolinami, kažkiek gal dalis skiriama tom problemom spręsti. Bet vėl neapgaukim savęs. Vienintelis realus šaltinis tai yra biudžetas. O biudžetas gali didėti šitoj situacijoje, kai užsidarinės pramonė. Nu, pramonė stoja, ne? Jeigu Europoje stoja, jo, Vokietijoje stoja, tai Lietuvoje ne. Maitinimo įstaigos jau viskas jau, sako, arba kažką daro, arba tai mes jau užsidarom viskas. Tai biudžeto pajamos turėtų mažėti. Tai vienintelis biudžete pajamų didėjimas yra infliacija. Ir iš infliacijos PVM'as.
pridėtinės vertės mokestis. Vienintelis realus didėjimo šaltinis. Bet tai jeigu iš infliacijos ir spiralė, jeigu įsisuks, tai bus hiperinfliacija. Ir šitoj situacijai 91-92 metais mes jau šitą pragyvenom reiškinį. Kas jaunimas nematė, tai aš jiems pasakysiu labai paprastą dalyką. Atlyginimai keitėsi ir pensijos kas mėnesį. Šiandien nenusipirksi vandens, tada nebuvo dar tokių plastmasinių butelių. Nenusipirksi kažko, tai tarkim, alaus butelio. Rytoj jis jau kainuos ne tiek, o tiek. Ir taip toliau, ir taip toliau. Gauni atlyginimą, poli pirkti, ką reikia. Indeksavo, ir kaip Vagnerius Čmilytei pasakė per susitikimą rugsėjo mėnesį signatarų, kiekvieno finansų ministro džiaugsmas yra galvoti apie infliaciją. Nes tada pinigų daug atsiranda. Ir jis tampa reikalingas, tas ministras, ir jis dalina tuos pinigus vyriausybė. Taip, bet Vagnerius pirmoji vyriausybė pragyvenom šitą laikotarpį. Pragyvenom, didėjo, žmonės atsimino gerai, bet mėly žmonės, supraskit tokį dalyką. Tada visi praradom santaupas. Viskas, kas buvo santaupas, viskas buvo prarasta. Tai dabar toks tikslas yra, kad žmonės prarastų santaupas. Tai taip, reikia per infliaciją ištraukti viską, padengti tuos nepadengtus dalykus ir leisti uždirbti žaliavų pardavėjams. Taip kaip Rusija dabar uždirba, parduodama ženkliai mažiau, uždirba kelis kartus daugiau iš žaliavų pardavimo. Tai vėl toks pikta mintis skverbėsi, kadangi tai naudinga strategiškai ir Rusijai, ir JAV, tai jie greičiau, mėly žmonės, tarpusavį susitars. Ir mūsų jie neklaus. Ir dėl to čia bravūriškai šokinėti, čia taip, neturint informacijos ir pikdžiugiškai čia džiaugtis, čia kažkas kažkokį mūšį pralaimėjo, kažkas nelaimėjo. Jeigu bandys prispausti Rusiją iki galo, ji panaudos branduolinį ginklą, tada jau tikrai panaudos. O kas po to, kas laimės, niekas nelaimės iš to. Ir jau mes čia pikdžiugiškai džiaugtis, kad mes čia va tokiam karštam taške, mes čia liksim nuo šaly, nu, gali tik tai visiškai neatsakingas ir negalvojantis žmogus. Nu, taip, propaganda yra daroma, ir tai yra suprantama, ir jinai naudinga tuom, kad nukreipti žmonės nuo realių problemų. Tačiau džiaugtis nereikia, karo eskalavimu džiaugtis nereikia, jau ypač mums. Esant šitoje vietoje, geopolitiniai. Na, aš dar norėčiau užakcentuoti ir tą energetinę temą. Tuo, kad, na, kaip jūs pasakėt, mes neturim irgi ir savo atstovo. Mes neturim, mes ne tik nežinom, ką tenai kalbėjo, pavyzdžiui, energetikos ministras tenai Briuselio energetikos ministrų susirinkime, bet mes apskritai kaip visuomenė, mes nežinom, kas vyksta Ignityje, kurios 73% priklauso valstybei ir tik 27% yra privatizuoti. Taip kad mums niekas neatsiskaito ir mes nieko nežinom, kas tenai vyksta. Mes tik tai matome kylančias kainas ir matome tą schemą, pagal kurią daroma viskas, kad Igničio šitie akcininkai, privatininkai, galima sakyti, kad gautų didesnius pelnus. Nes jeigu yra ir energetikos specialistai sako, Lietuva pasigamintų ir gali pasigaminti pigios elektros, žinot, na, logiškai absoliučiai nesuvokiama, kodėl yra daroma, yra būtent nekeičiamos tos schemos, ir nes čia reikia tik tai politinė valia, ir šiandien žmonės galėtų turėti tą patį 10 centų mokėti už kilovatą, kaip, pavyzdžiui, kad moka Lenkijai, tačiau šiandien žmonės moka kur kas daugiau, naujos sutartys jau siūlomos po 50 centų ir kad 3 metam prisirišti prie 50 centų už kilovatą. Tačiau, na, nėra visiškai ieškomas sprendimų, bet būtent
norima tarsi sukelti ir parodyti ir dar labiau nuskurdinti tą Lietuvos žmogų, arba kaip jūs sakote, ištraukti tos visus indėlius, matyti, ką žmonės turi, kad suvalgytų šitą brangį elektrą. Ir dar vienas pastebėjimas. Jau ne vieną kartą girdėjau ir jau turguje girdėjau, kai žmonės sustojo ir diskutuoja. Lenkijoje elektra 10 centų, o pas mūsų 3 daugiau. O Lenkija yra kaip tik elektros energijos prasme deficitinė taip. Šalis. Bet žinot, ką žmonės sako, tai gal ir gerai, jeigu mes čia susijungsim su ta Lenkija, bent elektra bus po 10 centų. Tai čia, žinot, man tada kilo dar daugiau minčių, jeigu jau žmonės apie tai kalba, ką ir kam čia dirbo mūsų vyriausybė ir ką jis siekia. Žinot, Giedrė, o dabar tą, ką pasakėt, dar kartą parodo, kad žmonėmis reikia rūpintis ir žmonėm visų pirma jų išlikimo klausimas yra svarbiausias, kaip ir visais istoriniais įvykiais. Bet kai jūs pasakėt apie Ignitį, taigi pasižiūrėkit, aš irgi vat, prieš keletą dienų šnekėjausi, susėdom prie stalo, taip vakare pasistatėm ir pašnekėjom. Su geru pažįstamu, sakykime, gan skirtingi požiūriai tai, taip. Kas vyksta Ukrainoje, bet nesimušam, o šnekamės. Ir jis sako, bet plauk, dabar lyg tai, vat, kai konservatoriai, lyg ir nėra tokių didelių skandalų apie vagimą, ten korupciją ir visa kita. Sako, žiūrėk, kaip milasis ištobulino žmonių nusiurbimo vagimo instrumentus. Vat paimam. Taigi valstybės įmonės jos. Taip, valstybės, ir nesvarbu, kaip vadinsis. Taip. Padaro įstatymą ir iš valstybės įmonės padaro akcinę bendrovę. Tada valstybės įmonėje tokių dalykų nėra, atsiranda valdymo organas valdyba. Valdyba valdo, priima sprendimus, reikia nepriklausomos taip, valdybos. Paimam Roką Masiulį ar jo Hebrantus ir mes surikiuojam į vienos tokios valstybės valdomos, jau nebe valstybės įmonės, o akcinės bendrovės valdyba veikėjus. Ir kad būtų labai jau vakarietiškas nepriklausomas valdymas, jau valstybė, kad yra Ignityje turinti 72%, jau nebegali kištis ir kaip Artūras Skardžius teisingai jums paaiškino, rašo lūkesčių laiškus. Žmonės iš jūsų tyčiojasi. Turi 73% ir rašo lūkesčių laiškus. Ja, lūkesčių laiškus. Praėjusiam Seimui siūliau, jokios reakcijos nebuvo. Gražinkit iš akcinių bendrovių. Dabar vat paskelbė, Gražulis paskelbė, kad vat reikėtų valstybė išpirkti atgal. Galbūt, bet reikia valdymo schemą keisti. Iš akcinių bendrovių jos tam ir daromas, kad vakarietiški metodai būtų išplauti tuos pinigus, susirinkti iš jūsų visų ir už dujas, ir už elektrą. Ir gražiai, va, ta nepriklausoma valdyba rikiuojasi taip savo reikalus, kad naujus Independence terminalus stato Brazilijoje. Ne čia, mėly žmonės, ne mumis jie rūpinasi, o Brazilijoje stato. Ir ten investicijas daro ir suplanavę dar daug skystų dujų terminalų Brazilijoje statyti, su kuria labai gerai Rusija, tarp kitko, bendrauja visapusiškai. Ir BRICS'as. Ir visa kita. Tai šitoje situacijoje žmonės iš mūsų taip tyčiojasi, susikuria tokius instrumentus ir nereikia tiesiogiai vokti. Aplinkiniais keliais. Ir aš nenustepsiu, jeigu kieno nors iš aukštų veikėjų sąskaitos Brazilijoje yra. Nenustepsiu. Arba dar kur nors. Galų galia už Independence'o 5 nuomą, lyginant su Estų ir Suomių variantu, galbūt būsimų tokiu pat laivu, tik tai galingesniu dar. Tai mokama į offshore ir viskas gerai. Nors Europos Sąjungos teisės aktai draudžia tai daryti. Aš žinau, šitai vietai tik pastebėsiu, kad jeigu jūs ateisit į parduotuvę ir, pavyzdžiui, įsidėsit kokią prekę, ar ne, ir išeisit nesusimokėjęs, tai netrukus mes tuoj gausim visi pranešimus spaudai su jūsų nuotraukas, to kadrų iš vaizdo juostos, kad prašom atpažinti šitą asmenį, nes jisai išėjo iš parduotuvės nesusimokėjęs. Ir jūs būsit paieškomas ir jums ir jūs pratrauks. Užmiršom amžinatilsį Algirdą Patacką. Maksimoje, kaune,
Nežinau, kaip ten buvo, bet skelbima, kad iš jo nesusimokėjęs 10 litų. Dargi tai buvo. Tai va, ir dabar praktiškai vos ne kiekvieną dieną gauname tokius pranešimus su prašom padėti, atpažinti, prašom padėti, atpažinti, įsidėjo tai butelį, tai tą, tai joną. Bet kur yra milijonai, kur yra visos šitos elektros schemos ir kai sako patys energetikai, kad žinot, būtų galima daryti pigiau, bet nėra politinės valios, kad tai yra daroma sąmoningai, niekas jokių tyrimų nedaro, teisės auga tyli ir yra absoliučiai va taip, va, kaip tos trys beždžionės, nieko nematau ar ne, nieko negirdžiu, nieko nesakau. Darykit, darykit, žmonės maukit, o kad būtų galima daug pigiau, apie tai dėja. Čia yra politinės kainos. Pas mus yra politinės signatarai kainos. Signatarai 14. Elektros dujų yra politinės kainos. Signatarai 14 signatarų kreipėmės į Seimą. Pareikalavę, kad valstybė perimtų prekybą elektros energiją. Nereikia apsimetinėti ir nežaisti biržų, pseudo biržų žaidimą. Nu tai va, aš pradžioj paklausiau. Sakau, atsakymo nėra. Kad va, kada pradėsime galvoti apie savo valstybės išlikimą? Tai kada pradėsime? Bijau, kad pradėsime mąstyti tada, kada gausime stipriai per galvą. To aš nelinkiu ne vienam iš mūsų, bet kito mąstymo būdo priversti mąstyti. Bijau, kad labai toli mes nuėjame. Na, nebent labai greitai su energetiniais čia dalykais žmonės bus priversti jau reikalauti valdžios atsistatydimo, nes kito varianto nėra. Nėra tiesiog. Nes kainos tai yra politinės. Ir šitoj vietoj klausimas teisės saugai. Jūs ir toliau remsit antikonstitucinius valdžios sprendimus. Ir žmonės, jeigu išėjęs protestuoti, jūs ir toliau vaidinsit kaip rugpjūčio 10-ąją. Nes čia faktiškai šitoj kainų situacijoje, elektros kainų situacijoje, tai čia turėtų būti ginamas viešas interesas. Čia vienareikšmiškai man taip atrodo. Taip, čia yra viešasis interesas. Kol kas jau prokuratūra čia turi tokią teisę. Taip. Kol kas, ar ne? Kol kas, dar Seimas nepakeitė įstatymą. Kol kas turi, bet. Ir daug taškis. Gerai, tai ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Gero, geros, kaip pasakyti, sveikatos, nesušalti. Nors kas labai grėsia, ar ne? Jo labiau, kad pastaruoju metu, žinot, aš čia jau baigiantis laidai, taip ir pajokausiu, kad buvogi, sakoma, na, net jau tokie skelbimai pasirodė, kad, na, priimsiu rudenį, žiemai, ten kokią moteriškę, kad mane pašildytų, ar ne, kad mums čia būtų šilčiau, paskui, sako, prižadu pavasarį paleisiu, ar ne, ekonomiškiau, tačiau dabargi dvi Laisvės partijos atstovėsgi siūlo įstatymą, kad, žinai, tu prieš tuos santykius net ir vyras su žmona turi ten susirašyti, žinai, pasitvirtinti, kad kada, kad čia mes laisvų sutarimu, kad, žinai, kad nebūtų jokio smurto, net jeigu tu antras asmuo ten žmona arba vyras tyli, tai nereiškia, kad taip. Tai va, net tokiu būdu šildytis nenori leisti. Nu, kokie svarbus darbo atvarkės klausimai. Labai, labai. Matot, karo grėsmės akivaizdoje, kai dabar elektros kainos šovė į kosmosą, jie nusprendė sureguliuoti šeimų lovų reikalus. Tai va, tai ačiū už pokalbį dar kartą, Zigmai. Jums taip pat noriu padėkoti, kad žiūrėjote laidą. Taip pat noriu pakviesti susiprenumeruoti mūsų kanalą, jeigu to nepadarėte, kad būtumėte informuoti ir apie kitas naujas laidas. Ir be abejo, labai ačiū mūsų rėmėjams, patronams, Patreon platformoje, taip pat tiems, kurie prenumeruoja ir remiate mūsų Contribui platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. O kurie manote taip pat, kad tai, ką mes darome, yra svarbu, kad objektyvi žiniasklaida Lietuvoje yra reikalinga ir norite prisidėti prie mūsų laidų turinio kūrimo ir paremti mūsų laidas, tai kviečiame tai padaryti pagal sekdami nuorodas, kurios yra po kiekvienu mūsų vaizdu, komentaras TV kanale YouTube. Ten yra nuorodos, kur paspaudė ar ant Patreonų platformos, ar ant Contribui, tai galėsite ir padaryti. Mums labai svarbi net ir simbolinė jūsų parama. Ačiū Jums, kad žiūrite, ačiū, kad remiate ir iki kito karto. Sudie.